Lietuvos šachmatų federacijos prezidentas Aleksandras Černovas pristatys mūsų svečius. Sveiki, draugai ir kolegos. Pasibaigė eilinė rungtis, vyrų pusfinalis ir moterų finalas. Džiaugiuosi, kad pavyko mum vėl suformuoti nežeminantį prizinį fondą moterim ir matom, kad ir dalyvių netrūko ir kova buvo įtempta. Tikiuosi, kad ir toliau šitas rungtis turės ir gražią patalpą, ir neblogą lygį. Džiaugiuosi, kad turim šiandien garbingų svečių, apsilankę pas mus Viktorija, pagrindinė mūsų žvaigždė Elgintis. Atėjo kandidatas į Vilniaus merus, ponas Remigijus Šimašius. Ir jeigu ponas Sabatauską irgi visi pažįstat, federacijos prezidentas ir mėgėjas, ir irgi labai mus palaikė. Nu, tai sako, prezidentai nebūna buvę, žinoma. Tai norėčiau suteikti žodį vyriausiam arbitrui, kuris ir pradės visą ceremoniją. Ačiū. Tradiciškai esu dėkingas savo teisėjų brigadai. Šiuo atveju tarptautinis arbitras Arvydas Baltrūnas, nacionalinis arbitras Gintas Zybartas ir FIBA arbitras Vaidas Racickas, kurie čia man padėjo šitą renginį pravesti. Tai iš pradžių visiems dėkai. Dabar skelbsiu 2015 metų Lietuvos moterų šachmatų čempionato nugalėtojas. Ir Viktorija Čmilytė įteiks nugalėtojam viską, ką jas užsidirba. Taigi, šiuo metu Lietuvos moterų šachmatų čempionė FIDE meistrė Daiva Batytė. 6.5. Lentelėje parašyta, kai iš Plungės, nors mes įtarim, kai iš Austrijos. Pasas lietuviškas, nieks nebejo Lietuvai. Aš antrą kartą esu vyriausias teisėjas, kai tu čempionė tampė, ne? Antroji vieta tarptautinė meistrė Salomėja Zaksaitė, Vilnius. 6.8. Trečioji vieta FIDE meistrė Vesta Kasputė, Vilnius. Kol vyksta fotosesija, aš tiesiog priminsiu, kad čia buvo 8 piniginiai prizai. Ketvirtoji vieta atiteka Rytai Zikienei iš Vilniaus, Dominika Batkovskytė iš Vilniaus irgi 5 vieta, FIDE meistrė Giedrė Vanagaitė iš Panevėžio 6 vieta, Rūta Jekaitytė iš Panevėžio 7 ir FIDE meistrė Raimondo Varkaitė iš Plungės 8 vieta. Tai piniginiai prizai jis pasieks pavadinimą. Šitame turnyre, moterų čempionate, mes turėjom ir Lietuvos merginų jaunimą iki 20 metų čempionatą. Tai dabar ir atdovanosime. Čempionė, FIDE meistrė Giedrė Vanagaitė, Panevėžys.
vieta. Dar Korėja Butvilaitė, Šiauliai. Tai tikrai būtų iš tą paštą. Ir trečia vieta, kandidatė į meistrus, Marija Šibaliuvė, Klaipėda. Lietuvos šachmatų čempionatas, pusfinalis. Stebim rezultatus. Pirma vieta, tautinis meistras Vaidas Sakalauskas, Vilnius. Trečia vieta, 6,5 taško. Tu kažkaip pabėlėlė, ne? Pusfinalio čempionas, girdėjau Julius įvardina, tai taip ir yra. 6,5 taško lygiai tiek pat, kiek nugalėtoje surinko kitas Vaidas, Šetkauskas. Vaidą jau būtų pasilytim netoliai. Jūros Vilstevičius iš Vilnius, 6,3 vieta. Tai šitie trys vyrai turi garantuotą vietą Lietuvos finale, šachmatų čempionato finale, aišku, jie ne vieni žaist, turėsim ir daugiau žaidėjų. Labai realu, pirmas atsarginis į finalą FIDE meistras Tautvydas Vedrinskas iš Vilniaus lyga. Gytis Vaičekauskas, 5 vieta, aš vardinsiu 8, kadangi 8 pininėje prizai yra. 6 vieta, Paulius Pultinevičius, Marijampolė. 7, FIDE meistras Gytis Kalvaitis iš Plungės. Ir 8, tarptautinis meistras Gediminas Šarakauskas iš Vilnius, nors jis čia atvyko, mes žinom, iš Anglijos. Tai vis tiek reikia patruoti visiems 8. Ir šitame čempionato pusfinalyje mes turėjom Lietuvos jaunimą iki 20 metų čempionatą. Gytis Vaičekauskas, Plungė, čempionas. 6 taškai. Antroji vieta. Paulius Pultinevičius, Marijampolė. Ir trečioji vieta, Rokas Krabis, iš Vilnių. Ir jis 5 taškus surinko. Finišavo gal nelabai, ne? Rokai. Finišas tabiksavo. Taip, tai dabar iki 20 metų pasaulio čempionatą Lietuvą, kas atstovaus, mes sužinosim po vyrų finalą, ten reiks įsiaiškinti, Daurušas ar Gytis. Gerai, dabar dar mes vaikinų turnyre, kadangi jų prizinis fondas buvo palyginus menkas su merginom, turim 5 skautus, taip vadinamos. Tai yra už pergalę prieš kuo didesnį skirtumą varžovą pagal LF koeficientą. Iš karto pasakau, kad be reitingo žaidėjai čia nepretendavo. Šitie pinigai, tai yra prizai, piniginiai prizai, bus pervesti taip pat į sąskaitą iš federacijos sąskaitas. Tiesiog įvardinu, pirmą skalpą patį stambiausią laimėjo Ernestas Misiukas, aplošdamas Gintarą Grybą, ten buvo 352 punktai skirtumas. Antroji vieta, nu ranką paspausti, aišku, ateikti. Antroji vieta šitose skalbų medžioklėje atiteko Romui Rukšėnui, kuris aplošė Kęstutį Kauną su reitingo skirtumu 314 punktų. Ir čia taip įvyko, kad šiandieną Kęstučio sveikatą truputėlį sušlubavo po turnyrą, tai va būtent Romas kaip daktaras, jį ir palydėjo į Santariškes, bet mano žiniom ten kaip ir nėra labai blogai.
spaudimą ar pakilimas. Tai antras kalbas čia buvo. Trečias, Raimundas Jasiūnas prieš Lauryną Miknevičių laimėjo 282 punktai skirtumas. Ketvirtas, Euronas Kolesnikovas už pergalę prieš Rimantą Žebelį, reitingų skirtumas 273. Ir penkta, Skype'ą laimėjo Lukas Tauskas prieš Dmitrijų Hacenką, su reitingo skirtumu 271 punktas. Tai ačiū labai visiems, tikiuosi, kad ne kartą pasimatysim rungtynėse, sekantis pas mus, jeigu neklystų, lygos trečias etapas, taip pat finišuoja Kaune, ir irgi ten tikėsimės nugalės stipriausiai. Tai ačiū labai visiems, visą gerą.